Ką, sveiki visi ir vėl su jumis Anonimas. Buvo komentaras, o šito žmogaus, kaip man parašyti, kad nebepristatinėti kaip Anonimas, tai vis tiek aš pristačiau, nes, nu ką, žinau šiaip. Tai va, mūsų tikslas šį epizodą padaryti, dabar smūgų nepadaryti, o eiti į nederį, prisirinkti šiek tiek amunicijos, nes kaip matot, mes vapšė bomžė esam, turim tik vieną Dark Materį, čia 100 tik amunicijos, ir daugiau vapšė nieko neturim. Nepykė labai įdomu nuo balso, nes šiek tiek sargu, užkimęs šiek tiek, tai čia didelių kliučių čia nesudarys, bet tai va, ką sužinojau, kad reikia šitam žiedui MC, va, kaip matote, koalas, fuel ar kaip čia, ir tipo kas 10 sekundžių žemą man vieną koalą, tai va, kad mum palengvintų visą nederio darbą, tai mes pasidarome daug koalos, va, kaip matote, daug dahuja koalos, ir mes eisime į nederį biškį paskraidyti, jo, tiesioginė prasme paskraidyti, ir mes jokio jetpacko daugiau mes nebesidarysim, nes pagalvojau, why the fuck mums reikia jetpacko, kaip mes galim su tokio paračiukų skraidyti. Čia žiauri geras pliusas yra. Tai va, einam į nederį iš karto, nedarysim nieko, senai, desprūk! Kas tu per kaušas, aš nesuprantu, tu eik tu nafet, bled, pizdagrač, einam aptvarkyt biškį, kaip tas creeperis iš viso čia atsirado, blamba, reikia aptverti čia visą vietą, Jesus fucking Christ, dabar marbu, nu gerai, gerai, kad turim bent jau mes to marbu, šiek tiek, pavaimės čia, sudedam čia, blema tas balsas, kai ką žinau, kai traktorius. Labai nepykit. Ir va, sutvarkiam lyg ir. Čia, ką čia dar išnešė? Čia, va, čia išnešė visą gabalą. Jesus fucking Christ. Neblogai, čia iškabliavom visą tą namuką. Fuck. Nu gerai, plius minus, sakykim, sutvarkiam. Ir gerai, keliaujam nedelsiant į mūsų nederį. Nederė, kur šitie laiptukai, va, štai, plemba tie tankai, kad aukštai atrodo visai aфиgenai. Gerai, pasiruošėm ringą. Žinau, kad su to ringu negalime užsimušti, tai pliusas mum. Kur mes čia dabar randamės? Čia, man atrodo, ne. Fuck this shit, kar aš nebeatsimenu, kur mes buvom. Nu, vienu žodžiu, čia, man atrodo, bet nelabai noriu kastis po vieną bloką. Kažkaip vienas man komentatorius pasiūlė, kad nesikasti po vieną bloką, nes galima atsidurti lavai. Tai reikėtų šitą paklausyti, man atrodo. Gerai, iš karto mes tada pasižymėm šitą vietą. Ad parašom kokį nors, nežinau, parašom kokį nether. Ne. Nether, kuris, nether, ką parašyt, nu, japšiuk, man, o šiai jokių minčių nekyla, netheris, nu, į karą šitai parašykim, netheris, va, netheris, niekam čia vis tiek neįdomu, ką čia parašiau, žinosim plus minus, kur čia kas, va, kaip matau, tu simuštis iš visiškai negalim, tai žiūri geras dalykas, netheris, va, ta, pam, pam, va, kaip matau, skraidom, blemba, ahujienas šitą lygas. Skraidyti galim, bet aš nežinau, mums gali užmušti ar negali. Tai aš nežinau, ar su to rinku mes čia galim skraidyti. Ar čia tik tai, kai jau mes jį pasijamam, galim skraidyti. Nu, gal nerizikuosiu, aš jį nusim dabar. Pakalsim ir taip kol kas. Nebent reikės kokią platformą susirais, kur galėtume, žinot, atsistuoti. Ir tada, tipo, pakalinėti daugiau. Bet biškiai baisu vis tiek tam nederi, nes čia visokių skraido, visokių tavais didžiagalvių, moliūgų, taip toliau. Tada, gal pamėginam nusileisti šitos platformos. Ai, vis tiek skraido, ahujienai, tai iš viso čia taip. Kai ką žinau, kas eisim, va, su karčiuku gal greičiau. Nu va, dabar galim mes šią biškį nusikalti šito glaustauno. Na, biškiai pasikalam, nežinau su ko jis greičiau kalasi. Gal su pikeksu kokiu, nežinau. Tai va, tuoj mes nusikalsim, žinau, glaustūnas turi daug MC, tai žiūri geras dalykas ir mes galėsim tą MC Dark Materiam panaudoti, nes kaip žinot, mums tie kolektoriai vis neduoda ramybės ir mums reikia jų daug.
Va, lemba aptemo čia vėl. Gerai, nederis. Gerai, kad tas čia. What the fuck is this? Davai, pareikumpi, pareikumpi, pareikumpi. Kas čia toks? Ką, kokia tu čia didžiai? Pirmą kartą matau tokį brudą. Ką tu čia valgini? Dan? What the fuck? Ką jie čia išmetė? Kiek jų čia yra? What the fuck? Ką jie čia išmetė? Magma cream. Magma cream. Ne? What the hell? Lemba, kiek to glaustūno reikia viską išėjai išrinkti. Nes tas glaustūnas žiūri geras dalykas. Ir mums jo reikia da figa daug. Žinom, glaustūnas tikrai daug gamų turi. Mes šį epizodą gal, nežinau, jaučiu, kad daug prisirinksim jo. Nes kaip žinot, mes turim visas kokias 15 minučių. Tai galim laisvai čia pakeliaut. Dar ten mum iš tų kolektorių biškemų pagamins. Gal kokį dark matter vieną suvirins per tą epizodą, kur mes čia dabar vaikštom. Tai būtų labai gerai šiaip, jeigu pagamintų, nes čia dabar mes vaikštom. Ir jo, grybų čia, huibų, ko čia tik nėra. Ten da glaustūnų. Da figa, kiek mes turim glaustūno? Beveik du stekus, kiek vienas stekas? 3, 8, 4, kart 64, kiek čia bus? 17 tūkstančių plius minus kažkur, ne? Tai, wow, neblogai. What the fuck grybas auga ant glaustūno? That's something new. Kaip tas grybas vadinasi? Jaučiu mašum. Aišku, mašum. Kaip daugiau vadinsis grybas? Trololol. Gerai. Ką mes čia galėtume atrasti šitam nendery? Gal kokį miestą? Dar ką nors. Įmanoma būtų atrasti kokį miestą? Žinau, kad apie kažkokį stronghold ar kažkas tokio. Tai įdomu būtų atrasti, pažiūrėti, kas ten geresnio. Tai va. Gerai. Kol čia mes kalamės, galime pašnekėti apie, pavyzdžiui, subscriberius, ne? Tai žiauriai dėkui. Čia jau sakau, nežinau, kelintą kartą, gal kokį milijoninį, kartojasi ir kartojasi. Tai jo, vis tiek žiauriai dėkui, nes kaip matėt, jau 250 subscribe'ų. Žiauriai dėkui, nes, nu ką aš žinau, pradėjau nuo nulio ir per kelis mėnesius mes čia jau 250 subscribe'ų surinkom. Tai matau, kad žiūrite mano video, matau, kad įdomu, tipo. Tai stengsimės pakurti jum kokių nors įdomesnių epizodų, stengsimės kokybiškus padaryti, gal kokį kitą vieną padarysim, gal net 1080p tipo quality, kad jum būtų dar įdomiau žiūrėti ir stengsiuos tipo įgarsinti geriau ar dar kažkas tokio, nes tikrai žadu pirkti geresnę įrangą, ne tik čia mikrofoną už 80 ar 100 kažkiek lino. Tai va. Gerai. Lemba tas sloga ir kas čia lemba nervuoja. Skauda čia visą gerklę man, aš negaliu. Nu bet ką, vis tiek reikia pasistengti dėl jūsų, reikia kurti video, reikia. Žiūrėk, tuoj vėl aptems, pakšt, tamso kaip šiknoj vėl. Dar glaustūną matau. Jeigu mes šį epizodą prirankam žiauriai daug glaustūno, nu fuck, kas čia buvo? Lagas, jaučiu. Jeigu mes prirankam šitą epizodą daug emocin, kitam epizodui mes jaučiu pasidarysim gal net ir visus kolektorius. Ir tada mes eisime prie kitų reikalų, ne tik prie šitų emocijų visokių brudų ir taip toliau. O jaučiu darysim kokį nors, nežinau, gal kokį projektą ar dar ką nors. Nes, nu, išduosiu paslaptį, kad darau tokį projektą underground. Ta prasme, po žemėm ten darau miestą, kažką tokio. Ir jo, jis žiauriai daug užtruks, gal kokių gal 500 subscriberių ir parodysiu šitą projektą. Nes, nu ką, jis nu labai ilgai ten užtruks viską tenais pastatyti, sienas, lubas, taip toliau. Kaip žinote, undergroundas nėra toks jau gražus. Reikia pačiam viską pasistatyti, pasidaryti. Tai va, blemba. Kiek mes čia to jau glaustūno turim? Čia jau atsibodama kalti. Vienas, du, trys, keturi stekai. Holy shit. Aš įsivaizduoju, kiek čia mūsų bus. Bet tai dark matter reikia 130 km. O mes čia tikrai tiek neturėsim. Tai blemba, biškutį čia nuobodu. Aš sakyčiau, jum pavyzdžiui žiūrėti, kas žino, ar yra nors kiek intrigos, pavyzdžiui, žiūrėti, kaip aš kalu glaustūną. Nebent čia mane kas nors užpuls, o čia būtų įdomu į mane, nes man tai būtų visiškai nelabai taip jau prie širdies, kad mane kas nors užpultų. Nes kaip žinot, užpulsim mes nedir mirsim, tai su viskuo mirsim.
ir net tą žiedą prarasim. Tai va. Ai, bet to sužinojau, kam va šitie brūdai reikalingi. Tipo paspaudė antrą pelikės ant mobo. Nu palaukit, tuoj mes parodysim. Tuoj tą nukalsim. Ne, tą nukalsim, eisim, pažiūrėsim ant pig... Ne, ant pigmeno, ne, blemba, nenoriu aš ant pigmeno naudoti, nes, kaip žinot, jiem visi mumis puls. Nu gal parodysim kitą kartą. Glaustūnas. Kur glaustūnas? Va, štai glaustūnas dar. Tas glaustūnas kažkaip labai, kaip sakyti, tokiam kiekiam yra ne po vieną. Tai žiauri gerai dalykai. Žiauri gerai šiaip. Jo, gerai. Nes, kaip žinote, jį po vieną, jeigu būtų ieškoti, tai čia būtų pražūtis. Žiauri nesąmonė didelė. Atsiprašau, kad tiek daug kartų sakau žiauriai šitą žodį, bet, nu ką žinau, man taip labiau prie širdies. Oi. Gerai. Lemba, kad tas logas greičiau praeitų. Nekenčiu. Sirgti nekenčiu, va, galiu pasakyti tik tiek. Tai va. Ai, kaip matėt, beveik 300 subujau. Beveik. Nu, tau 250, tai čia, nu, ne beveik, bet vis tiek. Ir darysim kokį spec video. Tai surinksiu kokius 5 žmonės. Iš karto jau galite rašyti, kurie norite, pavyzdžiui, ant komentaro ar į video, ar dar kur nors. Ar man PM iš karto, kad, tipo, norėtumėt dalyvauti ar dar kažko. Ir susisieksiu su jumis, aišku, ir pažiūrėsim, kas išeis. Nežinau, mes kokį projektuką darysim, bet tikiuosi nustebinsim žiūrovus ar dar kažką. Tai va, jeigu norit, rašykit. Ir jeigu nenorit, aišku, nerašykit. Tai va, gerai, kokį... What na? Vo, apie ką aš kalbėjau, vo, tas didelis snukis. Ryžas. Parei, kumpi. Kuo tu bėgi? Kumpi. Viskas, mirė. That was easy. Aha, dar vienas kumpis. Va, jau kažkas įdomiau, jau kumpi čia mane atakuoja. Ko tu nemiršti, sučka? Taip įsi. What the fuck? Dėl aš taip įsi. Kas tie 4000? What the fuck? Glaustūno ragu, kuris po 300 stotas pakšt. Pakšt. Afigienai. Achujel, vapšė 4000 gasti ir kažkas duoda. Reikėtų gal pakapuoti gastų daugiau. Nes jie dideli. Aišku, pirmą kartą, kai jas pamačiau, tai biškiai išsigandau jų. Bet dabar tai jie man ką žinau, kažkokie piderastai kažkokie. O, Nida ir lapis? Nida ir lapis lazulė. Ok. Reikės pamėginti pasidaryti ingotą, ką nors jeigu galima iš kušių. Nežinau, aš čia vertingas ar nevertingas, nes nederis, kaip žinot, man ne prie širdies ir net neįsivaizduoju, kas čia per orės. Žinau, o gal tos pačios orės, tik tai, kad kitaip kažkaip atrodo. Ir jo, nu va. Gerai, tuoj nusikalsime tą glaustouną. Kiek mes čia turim, jau atsibodo man. Iš tikrųjų galiu pasakyti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, beveik 7 stekai. 7 stekai, tai kiek čia būtų, nu apie 100 kemka, nu vieną Dark Matter jau turim. Kitam epizodui jaučiu gal net nefilmuosiu, kaip kalu tą glaustūną, iš karto prisikalsiu ir parodysiu tiesiog jum ką prikaliu, nes ar norėtumėt matyti, nes pavyzdžiui dabar tai žiauri boring ir yra time waste, galiu tiek pasakyti, nes, nu ką aš žinau, dabar vien tą glaustūną kalti man visą epizodą, tai kažkaip nežinau, labai daug, nu nedaug žmonių, gal vienas antras žmogus rašė, kad turiu baigti jau 35 epizodą statyti viską, o matot, čia tipo jau man reikia baigti, o aš dar vis čia einu rinkti glaustūną. Tai žmogus šitas labai sen mane supyks ir dar į galvą gausiu netyčia. Tai va, labai nenoriu veistinti taimo ir statyti kuo greičiau viską jau. Jau viską turiu pastatyti. O, galim šitą nuskalbti. Da. Kas čia, goldas? Kiek suprantu. Kiek suprantu, jo. Ten lavos yra, kiek galėsim gal pasidaryti kokį nors lavos, ten tą mašiniuką ir tipo mum teleportins lavą į mūsų kitą pasaulį. Būtų gal gera idėja visai. Ar ne? O gal ir visai gera idėja. What the fuck, reikės šitą pamėginti. Einam toliau glaustūną kapuoti. A nėra kokia aparačiuka, kad greičiau tą glaustūną kapuotų.
What, kas čia mini kerta? Ai, va, tas gydys. Duok gastier. Davė ką nors. Wow, davė, jas, yes, gerai. Davė gastierą. Jaučiu kitam epizodui, jaučiu, eisim mes dubasim tų gastų. Ir... Čia girdžiu pradėjo kalti. What no? Ai, kai ore būnam, jie lietai kalasi, va, kame esmė, va. Nu, davai, supratau tada šitą. Gerai, dabar. Kur mūsų tie? Čia. Davai, dar kokį gastą reikėtų susirasti, kad pakapuoti mum jį. Davai, o kai matot, kai ore būnam, žiūri, kažkaip lietai kalasi. O kai būnam ant žemės, tai biški greičiau. Nu, bet mes aišku negalim dabar kažkaip tai nulipti ant žemės ir nukalti. Nebent bloką pastatyti, bet nežinau, labai būtų taip jau veist kažkaip tų blokų. Nu, bet ką, pakentėsim, mes tuoj va čia nusikalsim, gal rasim glaustauną kitoje vietoje, kur bus ant platformos ir bus žymiai patogiau. Ir kalam tą glaustauną greičiau. Vau, kiek jie čia yra. Aha, pamačiau gydytum mažas. Iškrypėlį, pareik čia. Bet jis bėga nuo manęs, jis gydys yra. Davai, kum, pareik. Tarp tavo tų bibių keturių pasirgų nedavė gastiero gydys. Bet nu ką, vis tiek mums čia užteks tiek, kada, kaip matėte, čia yra tokie laiptukai, kai nebuvo jūsų piškiai pasistačiau, tikiuosi nesupyksit. Nu, davai, dabar taip šiftą laikom. O iš karto žymiai greičiau stat, tiksliau eina viskas. Va, takšt. Biškį greičiau paskubinsim šitą procesą. Bet ten jau nebedaneša. Fuck this shit. Pasistatom keletą. Va, bus žymiai. Gal šiek tiek laiko sutaupysim. Jaučiu. Būtų žiauri gerai. Nu ką, jau ten jau reikia skrist. Va, gerai. Skrendam. Bet biškį pavojinga, blemba su to skraidimu čia. Bet ką padarysi, taip reikia. Gerai, dar tą nusikalam glaustūną. Ir jaučiu, antram epizodui taipogi pasiliksim kalti glaustūną. Nes, kaip matau, čia labai noriu palikti. Jau ir daugia čia yra. Vau, lava. Kur čia mūsų nederis? Va, štai mes. Čia grįžam į savo vietą. Nu tai ką, tiek bus šitam epizodui. Palaukiu, tuoj pasidarysiu dar neder šitų. Ir sužinosim, kiek iš tikrųjų mes turime MC. MC. Štai. Dar čia yra kažkiek. Dar čia. Pam. Nu va, viskas. Gerai, tai mes tada turim 1005, kiek čia steko, 2 stekus ir 20. Tai wow. Apie 200 kaip turime. Tai va, tiek bus šitam epizodui, pasimatysim kitą kartą. Ir iki. Subscribe'inkit, share'inkit, like'inkit.